Labas rytas, sveiki atvykę į mano vlogą. Kaip visada, prieš pradedant, nepamirškit paspausti subscribe, mygtuką apačioje, laikančią video. Mes šiandieną važiuosim į kaimą. Labai geras oras, kažkaip nesinori važiuoti prie ežero, tėvai išvykę į šventojo, tai mes važiuosim į kaimą pabūt visi. Nu ką, mes atvažiavom jau į kaimą, tai visą dieną čia būsim, pasiėmėm močiutę. Irgi pabus, šiaip viską susidėjom daiktus ir pradėjo lyti. Tai dabar vėl saulė šviečia. Šiandieną tik išsipilau galvą ir natūraliai išdžiavau. Ir va taip atrodo, taip, nežinau, labai kažkaip gražiai, tai sveikia plaukai. Tai visai patinka. Na ką, mes einam susipjaustyti vaisius, pasidaryti valgyti, išsikepsim mėsą ir tiesiog, žinot, pabūsim, palisėsim. Ta gulta prasivežti namus, nes jis daug geresnis, tai tas kraštūris. Tas kraštūris šokmiai išraiškia. Valgyti tokias, ką? Mama, ar jis kita pužė? Taip, aš mančiu, kai yra kita pužė. Teis, mamo. Ne aš. Mamyta, tu paneis. Atsargiai, tu nepargriūk. Matai, čia aina pužlė dėtis. Na, ką atnešiu? Būdžiu, tu sikur atnešti. Čia gal? Prisimenu, Anglijoje pirmą kartą paragavau humuso. Iki to laiko, man buvo gal kokie 21, gal 22. Iki to laiko nebuvau ragavus niekada, nes kažkaip Lietuvoje metuoje net nebūdo. Dabar Lidlė visada perku euras 30 žiūrį skanus česnakas paragausit. Čia iš avinčių, tokia užtepėlė. Atsidarius ir namie pati, bet ne taip skaniai gaudamos. Kaip parduotuviai, reikės dar kartą pavadyti. Nori, kad aš pensiją dėčiau? Nori, tu vaikys. Nu, palaukiu, šiek tiek jūsų brokų. Nu, kokį man duosi čipsą? Tu su morka su padažu. Nu, gerai, daug morka. O tu paragavai morka su padažu? Ne. Nu, tai paragauk, čia labai skanu. Ne. Nu, paragau. Nu, ne. Nu, biški, jeigu tu neragavai, aš irgi nevalgysiu. Skanu? O dabar paragauk su padažu. Ne. Paragauk, čia labai skanu. Ne, tu nesakysi. Nu, tada aš neragausiu, jeigu tu neragausiu. Aš neragausiu. Tu paragauk ir tada aš paragausiu. Jau. Nepatinka? Nu, gerai, duok man. Nu, kam tik mimas. Neduok, broli, čipsą, ne mažiukas. Mami, dar jūs tikas taip. Taip? Au, au.
virodamui obolių pirmą kartą košės. Tiesiog obolių trelė, 100% vieną paliai ir duosim paragauti. Nu, atrodo, jam labai labai patiks, nes labai labai skanikavosi. Pažiūrėsim. Stengiuosi dabar duoti po du kartus, tokius du mažus patiekalus į dieną. Nu, bandom. Skanu. Čia tai tau labai skanu turėtų būti. Aha. Labai patinka, taip. Labai patinka. Čia skanu. Davai tau duodžiu biškį. Labas rytas, jūs žinot, kad aš dažniausiai keičiu savo veido odos priežiūros produktus. Noriu išbandyti naujus, bet to jaučiu, kad jeigu per ilgai naudoju vieną produktą, mano veido oda pripranta ir tiesiog tas produktas man nebeveikia. Pagalvojau, kad labai seniai nesidalinu, ką aš dabar naudoju savo veido odai. Ir aišku, dar pasakysiu, kad jeigu man produktas labai labai patinka, tai yra tokie keli produktai iš tikrųjų, kur aš visada juos perperku. Bet dabar noriu pasidalinti savo tokiais kaip ir naujesniais atradimais, ką aš naudoju dienos metu. Tai jeigu šnekant apie tos produktus, kur perperku, tai visada perperku šitą veido toniką, kuris yra iš alicina be alkoholio. Po labai didelio užtenka labai daug ir man jis labai patinka. Nenaudoju jokių vatos kempinėlių, nieko, tiesiog taip. Užsitepu ant veido odos ir viskas. Vanduo, kurį mes naudojame veido odai, ją dažniausiai išsausina. Vasaros metu saulė veido odą išsausina, tai žinot, geras tonikas tikrai tikrai atgaivina ir atstato tą odos pH levelį. Ant viršaus tepu štai šį serumą, hialurono rūgšties serumas iš Janzak, jeigu teisingai tariu. Jis yra visiems odos tipams skirtas, toks labai labai paprastas gelis drėkinti veido odą. Ką naują pradėjau naudoti, tai štai šį vitamino C paakių kremą. Ir jis toks ne kaip gelinis, bet grinai kaip kremas, toks riebesnis. Aš tepu dažniausiai paakis ir vokus. Ką atradau, tai štai šį kremą iš Mika. Ir jis yra su vitaminu C ir necinamidu, kadangi aš dabar šiek tiek turiu daugiau aknės, nežinau dėl ko, galbūt hormonai. Hormonų pusiausvyra tokia, žinot, nestabili, tai atsiranda daugiau tos aknės. Tai šitas kremas man padeda kaip prevencijai nuo aknės ir jis padaro veido odą labai labai gražiai, nežinau, toks labai lengvas. Neseniai iš tikrųjų išbandžiau prieš savaitę, bet jau matau tokius gerus rezultatus. Kadangi jis yra su vitaminu C, mums būtinai reikia naudoti SPF. Naudoju štai šį, čia jau ne naujieną, iš holika holika. SPF'ą tik negailėkit, tai tikrai nemažai jau užsitepkit, kad taip jisai praras savo galį ir neturės apsaugos. Užsitepkit SPF būtinai. Žiūrėkit, kas atsikėlė. Pasiekit, koks jau didelis peipas. Apsitvarkyt, susiruošti iš poros valandų. Išeinu pas manikiuristą, taip pamaitinti Adamą, padaryti jam košytę. Rytai, žinau, dabar darau pusryčius Leonardui, tai reikia ir padaryti Adamai. Tai mes ir tai svalgom arba kokią vaisę turelę, kur aš pati padarau, arba košytę. Tai tikrai dabar toks smagus etapas, kai jisai pradeda
viską bandyti, viską valgyti, viską ragauti, tai pasidalinsiu, ko nepasidalinsiu prie YouTube, visada matysime tik tokį arba Instagramai. O šiaip tai visada, jeigu turit kažkokių tai klausimų, galite man palikti komentarą, aš pabandysiu atsakyti, aš negaliu patikėti, koks jis didelis. Mes panašus, pakomentuokit. Fainiausias toks momentas ryte, žinot, kai šiek tiek papūnu viena, tai va šiandien spėjau nusiprausti, tada atsikeliadamas, tada mes su juo tik tais dviese papūnam, nežinot, to laiko dviese labai daug dienų ir nebūna. Kažkaip visada būnam keturiese. Jeigu Lukas išvažiuoja, aš su abiem, tai su Leonardu dažniausiai mūsų laikas dviese yra vakarais, o su Adamu rytais. Rytas mes atvažiavom į Raibonių parką, tai čia toks pat kaip Dino parkas, kur buvom prie Klaipėdos, tik čia yra netoli Šiaulių, Biržuose, netoli Biržų. Raibonių parkas atrodo yra labai panašus kaip Dino parkas prie Klaipėdos, bet iš tiesų čia yra trys bilietai, arba atrakcionų bilietas, kuris kainuoja darbo dienomis tik 7,50 €, o gali suptis visą dieną visur nemokamai. Arba Dino parkas, tai dinozaurų parkas, kur visokas statulos ir panašiai, tai ten atskirai jau, man atrodo, 9 €, nesu tikra, bet pasitikslinkit. Ir dar gali eiti į tokį kaip Tarzano parką, kur ten visur laipyti, bet ten jau vyresniem vaikam. Tai trys skirtingi biletai šitam parke, mes ėjom tik į atrakcionus, kadangi buvo savaitgalis, mokėjom 9,50 € už žmogų, Adamui aišku nemokam. Šiaip karuselių yra tikrai čia daugiau negu tam parke prie Klaipėdos. Ir kažkaip pati parko kokybė labiau patiko, mažiau visokių maistų, tai tik viena kavinukė. Bet čia nenufilmau, buvo ir batų, tai ir daug kur pasivaikščiot, ir labai daug gyvūniukų, kur gali pats įeiti, juos pamaitinti ir panašiai. Šiaip iš tikrųjų mum labai čia patiko, mes praleidom visą dieną. Kas esat iš Šiaulių, tikrai apsilankykit. Čia maždaug valanda kelio nuo Šiaulių iki čia. Parkas yra netoli Pasvalio arba Biržų. Jeigu ten važiuosit, dar netoli Biržų yra basų pėdų takas, tai nuvažiuokit ir ten. Šitą parką mums kažkas parekomendavo, tai labai ačiū. Jeigu dar žinot kažkokų tai Lietuvoje vietų su vaikais, būtinai parašykit komentare. O aš atsisveikinsiu ir susitiksim mano kitame vloge. Ačiū, kad čia ir atvažiavote.